Така, въжуваме ни траса. Уседивам камера. Не сме чел като ти дя 10, я ще ги го по банди си, я го казах и снесим. Те не им се мят. Гал не. Гал лей сме живот. Та ир бандум. Moment of truth.
kas be stabilizatorių priekyje. Bet mes čia žodžiu. Mes su jūsų realiai čia atsibūtę važiuojam. Iš tikrųjų, nu, kaip planavau dar labiau atsibūtęs važiuot, bet... Nu, svarbu smagiai pravažiuot. Tai vėjelis į mane. Ačiū. Profai stabdo, reiškia, ir mums reikia. Aišku, jų greičiai triska didesni, bet ir padangos rimtesnės ir mašinos rimtesnės. Aš komentatorius tai nerealus, ane? Aparatas senas važiuoja priegi su Nürburgo liptukais. Irgi matyt keliavo iki čia. Perkaitų mano. Bet gal ir Mariuko, nes jau lietai važiuoja. Tikrai perkaitų stabdžių. Arba variklis kaisti. Нам жоли. Ну ка, норец. Сюда
dar kai visi stabdžiais ir tokiais bolidais. Viskas čia gerai, netoks tikslas apvažiuot, mes tai padarim. Nepadarim dar, bet mes tai darom. Tokis buvo, kur YouTube'e visi kelia. Ir žmonių matėm, kad nemažai.
pagal idėją dugnai straipinai važiuoti ilgai, ilgai. Kažkaip tai per žaidimą. Nu bet gerai, viskas gerai. Aušinam stabdžius, žeminant bėgiais, stabdant bėgiais tiksliau. Aušinam galvą, langą atsidarę. Nieko čia baisaus nebuvo, bet nieko ir nedarim baisaus. Smagumėlis. Turbūt čia šitoje linijoje, nes anoje linijoje yra antrą ratą važiuot, o mes tik vieną ratą pirkom. Ok. Nu ką, panašu, kad viskas. Mes tai padarėm. Nežinau, kiek jums čia matėsi, bet žodžiu jo, mes apažiavom ratą. Snariuką kažkaip išmeta juodo dumelio, bet gal jisai labai nukrenta apsukus, kai iš vietos paėdė. Nežinau. Kažkaip pirmai anksčiau nepastebėjau, bet svarbiausia, kad nesustojom, viskas tvarkoj. Dar iš to reikia sužiūrėti. Aš daug ir nelėkiau, man stojo. Ne, jeigu nelėkiai visai, tai ten stojo. Aš... Tada jo, viskas gerai, jeigu nelėkiau. Bet... O mes, kai lupam su Luku, tai lupam. Taip, aš tai ten jau nelabai, nu ką ten, ir ne tu ten. Kai stabdžiai dingo, tai kaip dar buvo, tai lupai? Aplenkiu ne, vieną nu, mašiną. Ne, to prasme, nu ten biškiai kažką, tai ten, bet to prasme, kad leik ten posūkio, tai ten porą kartų buvo, ten netyčia jau galima sakyti. Aš tai reikia. Buvo keli posūkiai. Reikia. Aš niekada, aš vieną kartą gyvenime važiavęs nirbūt vingę per kažkokį žaidimą vieną kartą, kad nieko neatsiminsi. Lukas čia žaidė. Nu tai aš vieną dieną pakaičiau čia netaip senai, bet nu tai vat šiaip jau kaip ir kai kurias vietas atsiminiau, bet šiaip tai ten tie posūkiai, kad juos atsimintin. Ten tos visas karuselės, tai aš tik atsimenu vieną iš YouTube'o, kuris sakai, žiūrėdom, kur viskas susipisdavo žmonės. Tai vat aš tą vietą mačiau. Kur daug prirašyta ant asfalto, tai aš ten stengiuosi nelėkti, žinai. Aš kaip tik... Mes gerai, ten aš tu, Rauliu, kausteriai tokie geri buvo. Žiauriai baisu, kai tu lėki ir atlėkė paskaitą, kad aš šeši poršiai. Man tas baisiausia, kad aš kaip ir lenkčiau, bet aš noriu lenkti, bet to prasme, aš nežinau, gal pradėsiu lenkti, nes jie labai greitai. Ir buvo daug tokių, nu, buvo tikrai ne vienas posūkis, kur važiavai pagal trajektorijas ir matėjai, kur padom žėmės. Ne, aš ne visą lauką visą laiką vilkausi, tik dešinė pusė. Aš jeigu laisvą buvo, aš variau kaip reikia, žinai, jau matos, kur nuvažinėti. Visi prisisaugojom su lauku. Bet vat yra buvo tokių vietų, kur norėjosi tipo, taip ir gražiai pravažiuoti atrasą, bet blemba, nu tu pamatai atlėkė. Nu, viskas. Ir viskas. Jo, iš karto, aš tai varau, na, čia ta prasme, nu ne. Čia yra labai fainai, bet va, kada jo, kada mėsmalį atvaro, ten šaudo, čiaudo, eik, savo automatui, ir dar kar, nežinau, ten. Kokiam 7 kilometrai kaip buvo, tai galvoju, kad pizda mašina, trauka dingsta, nes ten... Nežinau, kiek ten, kokius 5 kilus į kalną važiavom, ten daugiau... Nu, aš ir gazą, ir daugiau gazą, ir jinai nebetraukia, ir aš daugiau. Va dabar tai kainuos. Ištraukimas iš Nürburgringo. Tai būtų stabdžiai dar neperkėti, dar būtų smagiau buvo. Stabdžiai neperkėtų. Matai, vis tiek daro ATA, kaladės, ATA, vis tiek. Ne, tai mano ABC, tai mano jau rimtesnė. Nu, kurkai pasibėti. Mano ATA, kad Lukas gal labiau reikia. Bet irgi, nu, pasme, tokios entry level rimtesnė, žinai, tai ten. Bet va dabar į padangas galim pasižiūrėti. Šiaip suvažinėjant, taip tokiais, vat matot. Ai, čia palaukit, man atrodo, nedaug ką bus šiai. Tokiom raukšlelėm. Ai, nieko, mes kai su draugeliu ten, aišku, ten buvo asfaltas žymiai lėvesnis. Nu, va, čia jau matom. Žymiai lėvesnis asfaltas buvo Nemuno žiedė ten, bet... Jau, bet mes kai pravažiavom ten, bet labai nedaug čia dar, sakau, pas mus, tai dar nuo praeito kartų likę škandžiot. Nu, žodžiu. Būtų stabilikas, būtų tai dabar... traversas, tai gal biši geriau jinai važiuotų. Kad sėdiniai įsidėjotų labai gerai. Baisu buvo apsiverstų. Tai dabar, žodžiu, manau, galim ramesažinį ribdukus išsikliuoti. Gal dar biškiai, žinai. Reikia klijuoti, kol karšt. Kada tiek jaudinos. Tiek jaudinos, aš nežinau. Tai gerai, gal užklijuosiu, kaip nors įdomiau.
tiek nesijaudinau niekad dar gyvenime. Ei, visą tripą. Aš tai klijuosiu lipduką dabar. Aš nusipelniau lipduką. Ir, ne, aš o Starlitas nusipelnė. Aš tai čia ką, pavairavau. Kur lipdukas? Ai, žinau, kur lipdukas. Nu, vietą pasiruošėm lipdukui, manyčiau, dėsim šidžio viską. Taigi, va, tai brangu šitas lipdukas, bet vis tiek. Parbėščiau 30 iš to lipduką, bet tai, kad jis kol kas dar nenusipelnės. Tai reiks palaukti kitų metų, kur čia dabar šitą dėti. Dedam, va, reik nesugrybaut. Su viena ranka galiu sugrybaut, taip kad turiu pasiteisinimą, jeigu ką. Lema, čia bus per arti Vuktlandų. Dedam šitą ir bus gerai. Ai, jau padariau. Jau bus gerai. Bet targiai, kad neliktų nieko. Mūsų jį ant kojus dar trukdo, blembe. O. Tai aišku, kad kreivai užklyjau. Autentiškas lipdukas. Autentiškas, ne už 5 centų, už 5 eurus. Na. Pamiršau nunulint šiandien kilometrus, tai čia žodžiu su vakarykščiais, tai dabar reikia nulint. Važiuosim iki to Baringino, iki Mariuko tėtos, pernakusim ir tada... Galėtų pašyrinkti. Atsargų senka, reikia pasipildyti, visi jau trokštam. Super plus, 9.8. Super plus. Pumpi, džiam, pumpi. Dama. Viski kainukiai didesni nei Lietuvoje. O čia ir daugiau nusivažiuoja. Tai nežinau. Bet daug, daug pinigų išeina. Maybe I win, maybe I lose.
čia tas vokiškas asfaltas, nu, ne visur, bet, sakykim, daugumo yra toks švelnus. Nuo ratų, nuo padangų žymiai mažesnis garsas ir to pačio starleto. Pasirodo, čia ne tiek šniokščia vėjas, o nuo ratų tiesiog, nu, ta prasme, aišku, garso izoliacija, bet visas garsas nuo ratų pagrinde. Tai jo, smagus asfaltas. Įdomu, kuo jis čia skiriasi. Atvažiau. Nu, prasideda etapas link Müncheno. Tai nuvarysim. Galbūt ir nespėsim viso muziejaus pirmo apeiti, nes ten gali būt, kad jis didelis. Ir, o mes nuvažiuosim ten gal tai pirmą, gal netgi antrą. Tai jo. Na, bet nieko dar, manau, tikrai teks prasukti pro tą muziejų ir šis čia stas tom kelionim, kaip planuojame jų daryti. Įvažiuoti į tą miestą, ar ten į sekciją kažkokią to miestą. Vienu žodžiu, yra kažkokie dar lipdukai ten, tai užsiklijuoji kaip pažyma, kokio taršumo tavo automobilis. Vienu žodžiu, bandysim tos lipdukus nusipirkti ir žiūrėsim, kur mes galim važiuoti, bet greičiausiai iki muziejaus reiks kažkaip kitaip nusigauti. Tai nenavarysim šiandien į muziejų, bet rytoj navarysim. Was war da los vorher? Wo war denn? Er muss dann erst rennen. Ich habe die vorhin hier gesehen. Ja. Ja,
Gal ir gerai lūkai, kad neėjai. Nu, jūs tai padaryk, ką nors šiandien naudingu. Ai, čia pinigai reikia. Ai, čia pinigų reikia. Reikia mes pinigų, kad darbą padaryt. Kokia nesąmonė. Oho. Kiek lūkai vergų buvo. Visus daužaužo, mes matys ir daužo vaikus. Radau tavo atrakcioną. Bet ten man biškį per baisų. Kad tu niekad nepasirašai mūsų sakymų, kad nėra baisu ir varom. Aš mačiau, kad ten jau tik nuleidė galvas jau paskui. Niekad neklausim mūsų. Varyk į motociklą dabar. Važiuojam, su manim. Defilmokai rūko. Defilmokai rūko. Akiu šitą, nes nekėtų netraukti sigaretį. Tai perfumas. Tai nepakartuom. Ką linksminamės šituose atrakcionuose, man kažkaip iški galvą noriu skaudėti. Tai vat, pasidėsim pavėsį, palauksim, kol čia pralėks per šitą dar vieną roller coasterį. Ir varysim toliau, nes šitas parkas dydžio, tai tokio nemenko. Nu, ok, čia visokių reikalų yra. Vakar prasukom beveik netilnai 200. Šią dieną nusinulinam žodžiu, važiuojam babas ryčiaut. Turbūt pro Lidlą prasuksim ten bandelių kokių užkrimst. Nu ir tada jau varysim į tą BMW muziejų. Bent jau stengsimės iki ten dasigaut, nes ten su taršiom senom mašinom šiaip neleidžia į miestą važiuot. Žodžiu, reiks įsiaiškint kaip ten kas. Kaip ten tie lipdukai, kokie leidimai. Pasmatyt. Nu, turbūt čia bus pigiausi mūsų pusryčiai. Su visu reikalai 4 eurai gauti, nežinau kaip čia kas, bet kažkaip labai pigiai atrodo po šitų mūsų visų valgymų. Pavalgėm, dabar pilsim kuro. Nu, o čia biški kainos normalesnis. Tiuf. Net įdomu dabar, ar čia mums pasisektų praeiti tiufą vokišką ar nelabai, bet spėjau vien dėl to nepraeitinim, kad turim kelis modus ant mašinų.
praktiškai garantuotai nepraėtumėm, nes reikia sertifikatų ir visokių reikalų. Vokietijoje, kad pravaryt tiufą, bet užtat jeigu modinta mašina, nieks net nesaprodo, tiesiog susidėti detalės, kurios aprūpintos tiufu, nuvarai į tiufą, viską sutvarkau, surašau dokumentus, kokį modą yra, atskiras dokumentas toks būna viską. Ir tada policija sustabdys viską, gali ten sužiūrėti. Nu, aišku, ten nieks nežiūri labai stipriai, bet esmė, kad viskas legaliai, tvarkingai. O Lietuvoj reikia kalnus nuversti. Aišku, iš kitos pusės tokio kaip Starleto visi modai, tai Lietuvoj geriau, nes nereikia nieko iš viso daryti. Tiesiog viskas yra, nu, to prasme, važiuoja, nieks nieko nesako, nes viskas ir šiaip legalu yra. O Vokietijoje va, vairiukas tiufas, amortikai tiufas ir taip toliau. O, Starletas turi žalią lipduką. Visi turim žalius lipdukus. Tai nežinau, ar čia labai taršus, ar labai netaršus skaitosi. Nu, žodžiu, reikia užsikliuot. Čia, dešiniam apatiniam kampe iš vidaus. Yes.